Sveiki bičiuliai, šiandien esam nuostabioj stovykloj prie nedidelio upelio ir čia bandysim gaudyti per naktį vėžius. Taip, vėžius su bučiais, su rankom, su kojom, su visko, kuo tik tais sugebėsim. Tai va, vėžiai invaziniai čia gyvena. Ir ką, ir tikrai žinom, kad čia yra, tikrai nemažai, rainuoti, žymėti. Pažiūrėsim, kurių čia daugiau. Privažiuos hebros ir bandysim per naktį panakvoti, pasėdėti, pakuriant laužą, pabraidyti, paieškoti tų nekadėjų invazinių vėžių. Likit kart. Šitą vėžių gaudimo sesiją bandysiu naujus bučiukus. Tokie vat, žinau, bačkutės formos, galim sakyti. Kažkas tokio. Išsikabina ir yra trys landos. Ir čia gali įlįst. Čia atkavinsim masalą. Ir čia jau atįsliuoks į vidų. Įdomu, tokia forma susispaudžia. Toks grinai kompaktiškas, fainas bučius. Ir trys lendimai, kas įdomu. Tikrai nesu tokiu matęs, tik užmačiau parduotuvišką ir tris pasiėmiu. Manau, turėtų jie pasiteisinti. Ir forma tikrai gerai laiko. Čia upelis pakankamai sraunus. Tai, nu, tikrai turėtų kažkaip neužspausti, laikyti formą, įlysti ir pagaudyti, nes turėtume tų vėžių. Tai va, vienas toks bučiukas, 5 eurai, kai nu iš parduotuvės. Uff, strypės, taip. Kol dar sulėdėja, reikia skilutės pasidaryti. Taip, kabinsi masalą. Nieko gudriau neprigalvosi. Dar su šalia karolis toks pasidarysiu, kad masalas kabėtų vidai ir nesiliestų prie senelių bučių, kad norint vėžiai paimti masalą jau kažytą, tai kad jis reiktų jam įlysti vidų. Šitai. O čia kažkur už ryšim. A taip. Šitaip. Ties centru. Kur kabės tas žuveliokas. Vienas paruoštas. Sekanti. Kažkur dabar 2 valandos, tai dar dešrelį išsikepsim, hotdogų pasidarysim, pavalgysim. Niekur neskubant. Pasiruošim čia nakčiai.
sveri meliukė. Keturi sveriu. Tokias pokštis. Čia gal dar penktą kokį. Iš tikrųjų, tai nemažai čia tu žuvies. Trim būčiam, tai čia per akis. Kokiam būtų, nežinau. Daug nenorėjau vežtis, dar keturis berus turėjau kažkur. Bet norėjęs man šitos naujus pabandyti, kaip jie veikia. Pasižiūrėti, kas čia gero su jais. Aha, čia atsirišo. Labai čia grožio nereikia, ar būtų praktiškai. Kuo mažiau liestusi jaukas prie senelių. Ir kad viliautų vėžius. Kokia vėžių žvejyba tuščių skrandžių. Kaip tau tas padažas? Skanas. Gerai. Gerai, kad skanas. Biškį daržovę ant viršaus. Ups. Gerai, gerai. Antrą partiją varo. Kepa. That's good. Sakau, gerai. Pirmas bučius. Pirmas bučius ant tokio biškį pasukiuko. Čia pašiai numeriuoja. Vartas mėlis. Pirmas bučių va čia ir pastatysim. Tai, matot. Dugnas. Žvilgtis, smėlis, atbulinė srovė, šakos visokios. Čia. O čia labai matai. Hop. Hop. Ja. Šitai.
pasirodė. Nelabai yra čia daugiau kur užmesta. Šis upėtakis reiktų gaudyti. Nevėžys tokia upelė. Bet tikrai žinau, kad yra invazinių vėžių čia, tai pabandysim. Tai va, jau porą vėžių pagavom, dar vienas bučiai pasiliko, dabar yra kažkur pusė penkių. Nu ką, pradėjo vaikščiot vėžiai, sumetėm bučius. Atrodo va, diena, vidurdienis, saulė šviečia karšta, bet yra vėžiai, juda. Nedidelis, žymėtėjai, na, viena iš invazinių rūšių Lietuvoje yra žymėtėjai. Tai va, šie jų yra ir mes juos čia bandysim gaudyt. Žiūrėkite. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geras. Dienos metas. 5. Be 10-5. Įsivaizduoji. Kiek prilindė. Ir dar normalaus dydžio. Gerai, šitos į kibrą išsiemam. Ir vėl metam atgal. Galima taip ir iškratyti va taip jos. Žiūrėk, papa. Kur tu te vaiks pastribai? Lyska. Jeigu jį atleidėsit, tiesiog jau trimėlės vidurį kabą. Super. Ir metam atgal. Aš nežinau, kiek čia turim. Bet nemažai. Jau tą mūsų puodamą. Va, da viens bėga. Palauk, gal pabandysiu. Aš jį atsiekti, va čia. Ai, pamirš. Ne. Tebe. Aik tu peklant, tu pasižiūrėk, kiek vėžių. Turim tai? Tu matai, kiek čia jų yra? 5 valandas dar tik tais, va, žiūrėk. 5 valandas. Va, žiūrėk. Tu esi, eik tu savo, aš negaliu patikėti. Visi žymėtėjai. 25. 26. 27. 28. 29. 3. 3. Sunku kibirą nešiuoti, tai sumaišu. Biškį toliau šitą pastačiau spastas. Ant spastų dar buvo kokie keli gero dydžio. Puodai puola tik tais baisi. Pusė strimelį tik liko įsiduoti. Oi, savo koks monstras. Jau, vėžys paleidžia, kai jaučia, kad atsitės į maišą, kai jo niekas neliečia. Arba greitai va taip šmaukšt paukšt. Maišą arba net neskaičiuoju, ta prasme, beprasmiškai, jeigu čia tiek yra vėžių, tai, nu, va. Ta prasme, kiek čia pabuvo? Valanda?
po 5-11, ta prasme, po 5-11 dienos. Na, neįtikėtina, ta prasme. Gerai, varom toliau. Užnesim šitą atgal į srovę. Pusę matau, dėl šitų dar kilkių liko. Čia gal iš maišo neišbėgs, bet... Štoks, koks operatoris koja. Va čia, išbėg koja. Va, viskas, varom žemyn. Uždėsiu. Nu, čia kažkur pusė kibra. Vežiu per pirmą traukimą. Apie 100 kažkur. Geras kalibras. Bandysim virti. Nu ką, puodas paruoštas, atvažiavo pastiprinimas, va. Pastiprinimas, valgytai visi, vežiu, gliaudytai. Ir bandysim virti. Šiuolaikinis pasaulis. Ne, netikėjus. Vienas dirba į trys, žinai. Jis daugoja. Vieną irgi nupatinti. Turi visas bakterijas išmušti. Pirmas užėjimas, pirmas gaudimas. Kas va pirmą kartą valgys vėžius. Kelintą valandą sumeti bučiukus. Ketvirtą kažkur. Ir po valandos ištraukti, ne? Mhm. Čia šiau puikus. Linksmybių guru. Nu, pirmas svirimas toks. O čia, nes netrėpa plati kadrį. Kas jūsų? Mhm. Ką, nuplėšėm uodegą. Šonus nulaužiam odegos. Odegos galą nulaužiam. Paulė, čia visą galį. Kita odegos galą. Štraukiam. Su akcentais priežastėm. Štraukiam odegėlę. Čia labai svarbu, žinai, tas šūdų, kam tas gysla šūduko. Kodėl šūdų nevalgyta? Čia yra šūdų gyslelė. Šūdų gyslelę išėmam. O viskas, tai čia jau tas, kur žinai, koks čia. Išėjom. Ir suvalgam. Ir tu nesuvalgo. Smakas šitas. Tai jeigu nepatyręs esi, žinai, dar. Kas? Šiaip tai skanus dalykas, kad jo, aš atsimenu, kad būdavo smagiausia, jeigu kažkas tau krilo patrūkė. Oi, blemba, tikrai įdomė, žiūrėk, čia tokių oranžinių. Jo, kas čia išroviau? Kas čia žarnoks išrovi? Čia jie morgų prisėdė. O čia jis akmenų turi. Kad nenapakiltų į viršų. O su žnyplė taip, tą galiuką nulaužiam, čia nukramtam ir tada iššilpiam arba ištraiškom. Viršų žnyplės nuėmam. Beldės. Ruduo jaučiasi iš to, kad tyla aplinkui. Paukščiai nečilba. Ir žnyplės suvalgom. Bet gerai, taip turi būti. Man tai patinka. Neatkelsi dabar nuo dugno čia tokį užtaisį skanėstą. Nebūtų skaniai duonos jiems gal čia įdėti. Čia snakai. Alom, žinai, pašlakstyti. Labai jau prabangi jiems. Nu, lašiša ir čia snakas traiškytas. Tai va, sakom, trūksta tik alaus ir keptos duonos. Bet alų galim, žinai, pilti puodą, kuriam virsim. Kiek, 5? Jo, tik šį čia užtrauktuką žiūri, jau išbirėjęs. Nežinau, ar mesiu. Daugiau prilis. Ir išlis daugiau. Na, jau gerai, jeigu pridėsi valgį, žinok, jie ten susi...
Nu, lašišas riebals iš karto. Užneši. Šiaip lašišas čia nerši šitam. Na tai va, bus pažįstamas skonis. Pažįstamas, jo, skonis, kvapas. Tai gerai, šniūras raudonas, tai matosi. Gerai. Čia geras praėjimas, žinai. Nu, čia va šaknų yra, biški gylio. Čia buvo. Pliurk. Ir bandyti. Puola. O, matai. Aberasi? Aberasi. Va, net du ant viršų sėdi. Opa, opa. Bet kaip greit išpuikstama. Įdomu. Kiek buvo? Čia penki. Penki. Tai dešimt per visus gal tu spėjai? Taip kaip pagalvojau, tai... Realiai arba va čia, arba prie to medžio. Va, čia turėtų būti gera. Čia pirmys. Davai. Ne, pa, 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 pasitikėsim. Nu. Kažkiek yra. Gerai. Atrodo kaip ungurys koks čia būtų. Ai, ta lašiša. Ne, lašišas. O, ne, o, tai yra, normaliai. Yra. Nu čia jau daugiau. Vienuolika gal. 20. Labą, užrištą. Taip, tegul būna. Jau būna. O, vaikytis. Piršinę duoti? Ne. Ai, tai per šauksiuką, ne? Iškratyti gal galima tiesiog, ne? Nu, vienas. Vienas. Du. Trys. Keturi. Žnyplio kokio. Mutantas. Ne pirmą jau tokį matau, nu duržūlintą. Keturi. Penki. Šeši. Mano Jėzus, vaikai. Stynė. Mes laukiau. Šitas lašiša įsikyvė. Atrodo kaip aštunkojų. Ne, ne, neleisk, negalima. A. Aba, pora. Trys. Trys? A. Dabar aš manau reikia įsivirti, bet aš čia jų nevalgysiu, bet namų parvešiu, kad būtų atrakcija. Da, normaliai. Yra didelių, trys mažesni. Tai žodžio, na, vietai buvo. Nu čia yra pakankamai. Normaliai. Kiek čia? Kiek vienas. Nu, čia smakas nepasiteisimo. Penki. Du. Smagu ištraukti, aš čia iš tikrųjų bet. Trys. Reikti ištraukti čia snaką patestuoti. Tai, ko tu čia ką? Keturi, penki, da, ir šeštas. Šeštas mažiukas. Labiau, žinai, kad pasigandau šitas tu negausi. Lašišas tas, ne? Nu, nu krūta. Ne, mes kad gal. O, čia biškiai daugiau. Čia jau normaliai. Nu matai, kuo toliau nuo stovyklos, tuo didesnis. Tuo geriau. Jo. O va. Reiktų savo. O va, čia jau reikia. Kratyt? Bandyt kratyt. Nu, nesvarbu. 20 koks tikrai. Čia jau 20, tai tikrai nusakyti. Na, jau galima suodą. Aha, čia va kelnelis geras. Čia matos, kad jau. Nu, vis dėlto veikia. Nuis. Būt pabaigtų normaliai bakalaurą, bet tą magistrą būt normalus magistras, žinai, bet... Perdam vėžius, antrą partiją. Šiam vienas, šiam trys?
61, nu, tai ką žinau, šiek tiek mažiau jau. Gretinėlę nusigrėbėm. Filosofinių mokslininkų būrelį. Tai va, sėdim prie laužo, kimarinam, visokias istorijas tauziem ir ką, ir aš jums papasakosiu, ką dedam į puodą be vėžių. Tai numeris vienas, kad nesmirdėtų dumblu, yra krapai. Tai du pakelius krapų realiai dedam ant kažkur 5 litrų puodo. Tada gerą saują, tikrai gerą saują druskos, pipirą biškį ir verdam, na, kaip gerą kiaušinį. Kokį 10 minučių, galim ir 20, nes, nu, vežys vis tiek ten šūdą visokį valgo. Ant dugno ropinėja, visokius puvenas, negyvas žuvis, tai kad neužsikrėsti kokiam bakterijom, parazitai sada kokia biesu, tai tikrai gerai reiktų jos nuvirti. Tai va. Būtų toks ir receptas, labai paprastas, krapai, druska ir pipiras. Tai va, kažkaip norinčio daugiau labai vėžius valgyti nėra, tai nežinau, kažkur 150 prigaudėm. Dar paskutinis bučius išsitrauksim, parsiveš va draugai ir namo ir viskas. Tai va. Ir padarai tą, ką reikia, bet matai tos ir skirtumus kartais. Pagrypti, čia iš jokį yra kažkas. Tai nemažai, bet mažiukas atrodo. Čia pala, pro kur čia tu įkiši ranką? A čia, va, ne? Taip, ne jums taip. Vyktum. Pumanai jos. Gyvatė. Jis greičiau gyvatikas. Čia vandens žiūrkį ir pasislėpti. O, ant nakties blamba, čia jie gerai pradėjo įdėti dar. Kad dar bus vienas, plavavo, pumai. Pirmin. Eik, čia dar tiek pat, čia daugiau pagavai negu praeitą kartą. Čia daugiau negu praeitą kartą. Ne, padėk, man geriau, kai jie išsisklaidė. Nesusi. Jo, čia ant nakties dar išlindo. Ne, čia iš vis nek nebuvo šitam, bet šitam tai buvo. Čia kosmosas yra, kosminė populiacija. Ne, va šitam tai čia buvo keli tik prieš tai. Ne vieno nejaučiu. Tai kaip nėra ne vieno. Ten esu stovi. Mes surinksim. Toks mažiukas. Mes. O, ai ne, čia tai. Nu, yra? Yra ir keli. Ne, tuščias. Kad prieš tai jis tuščias buvo šitas, man atrodo, ne? Ant nakties kapinėjo. Iškindo. Yra viens kitas. Čia viens kitas, bet didesnė, matai. Nei plės saldžias. O, čia va tas mažus. Kiek yra? 5, 4. Pašviesit į vandenį galvą. Taip, turim pakankamai, man atrodo.
Labas rytas, ankstyvas rytas, kažkur 7 jau. Keliamės po biškį, kaičiam puodus, valgom pusryčius ir varysim namo. Vakar, nežinau, prigaudėm kokius 3 puodus, 3 virimus padarėm. Kažkur, nu kiek, šiam kokį 100, nu tai apie 200 vežių išvirėm. Draugai dar namo parsivežė, nu žodžiu, geras gaudimas pavyko. Pasiteisina nauji bučiukai. Kas čia dar? Gal strimelė labiau suveikia nei tasgi lašišas su česnaku gliaudyt, tai va taip. Ką, pakuojamės ir varysim namo. Tai ką, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksim kitame video. Iki.